Lygiai prieš metus Lietuvos krepšinio lygoje debiutavęs Laurynas Birutis lyg meteoras įskriejo tarp geriausių Lietuvos krepšininkų. Prabėgus vos metams, 2 m 13 cm ūgio aukštaūgis yra viena dominuojančių jėgų BetSafe LKL čempionate, bei toliau sėkmingai tęsia šeimos krepšinio tradicijas, perimtas iš Šiaulių garbę, taip pat gynusio tėčio Sigito. Jau sunku atsiminti, bet žinau, kad Tauro salėje ten ir jo sesuo valiodavosi po krepšiais, ten jie žaidžia, baigęs varžybos, tai jis tikrai buvo tame tarpe. Dauguma Lietuvoje tų vaikų svajoja tapti krepšininkais, tai ir man buvo tokia svajonė. Tai, žinau, žingsnis po žingsnio to sekiau ir gal net kartais per daug jau to krepšino namuose, nes ir mama jau žiūri, visi tik komentuoja, kaip čia ką geriau daryti, kaip ką. Jau kartais per daug to krepšino namuose būna. Aš prisimenu vasarą, kaip jį kalbinau. Tai aš jam daviau tokį klausimą, ar tu supranti, kur aš tave kviečiu? Ar tu supranti, kad ir mano gyvenimas priklausys nuo tavęs? Aš tave kviečiu ne kokio atsarginio ar šiaip žaidėjų iš Šiaulius, aš tave kviečiu pagrindinių centrų. Tai taip neskubėdamas, taip kaip ir aš, kad ką nors, jeigu klausia tokį, kitokį klausimą, aš neskubu atsakyti, nes tai reikia pamastyti, nereikia šnekėti pirmą mintis, kokia ten atėjo. Tai jisai, ar tu galėsi tai padaryti? Ar tu žinai, kad priklausys ir Šiaulių komandos, ir mano ten gyvenimą? Taip, taip. Tai paskui mes va taip, taip pradėjom dėliotis, kad reikia pagalbininkų reikės, kad nebūtų visi jauni žali, tai va ir Šarakauskas, ir Urbutis yra. Tai aš labai stebėjosi, kad jis taip rimtai nusiteikęs dirbti, rimtai dirba ir nuo pat pradžių tuo jam skiriamų dėmesio arba ta atsakomybė tokia jisai, kaip sakant, maloniai užsidėjo ant pečių ir stengiasi pateisinti lūkesčius. Mane labai tas džiuginas. Ten trumpai taip pašnekėjom gan, bet visok treneris sakė, pasitikės, leisi starto, kaip seksis taip. Kantanas labai to ir pasižymė, kad gerai dirba su jaunimu, jis iki ir Žalgirį būdo, ten leisdavo tos visus jaunos žaisti. Tai tikrai tas daug davė, didelę įtaką darė sprendimui. Jis tikrai labai moka dirbti su jaunimu. Negailiu tų patarimų, visų vis tiek turi didelę patirtį. Tikrai smagu po tiek metų sugrįžti. Vis tiek užaugau čia, tėvai čia, draugai. Tai tikrai labai smagu ir visi ateina palaikyti, tai tik prideda tam tikros motivacijos dar daugiau. Daug garsių auklėtinių turėjusiam Šiaulių krepšinio simboliui vidurio polėjas primena krepšininką, kuris kaip ir Laurynas LKL debiutavo po to, kai tapo naudingiausiu antros pagal pajėgumą Lietuvos krepšinio lygos žaidėjų. Man patinka, kad jis yra greitas, kad toksai imlus. Aš mėgstu kalbėti su žaidėjais, kad jie suprastų. Aš nemėgstu nupiešti tų linijų, kad ten taip ir taip reikia daryti. Ir ar ten gynyboje, nu matai, šitą gynybą ten nedavė rezultatą, arba ten privėlai išėjai, tai jau nesigaus, ką tu turi daryti. Ar jau. Ten va tokiais mes ženklais, sakysim, čia nereikia gal išduoti paslapčių komercinio. Tokiais ženklais, tai jis man rodo iš aikštelės taip, kad supratau, sekantį kartą aš darysiu kitaip. Tai tokį žaidėją galiu palyginti, tai buvo Jankūnas. Kada Žalgirį dirbom ir jaunas vaikinas buvo, ir aš ten šaukiu Pauliau dar. Tai sekantį kartą iš kito galo, man rodo, viskas, aš supratau, nereikia jokios minutės. Viskas aišku, kitą kartą taip nebus. Ir taip ir padaro. Tai šitas vaikinas vyravo sekantis po Jankūno, kuris taip greitai gerai orientuojasi ir nereikia kažką daug sakyti. Šie Lauryno Biručio ir Donato Sabeckio šou pasirodymai jau tapo Šiaulių komandos vizitinė kortelė, o jų autoriai spėjo užsitarnauti Batmano ir Robino vardus. Tas tarpusavio ryšys gal geras. Mes sakau, irgi leidžiame laiką dažnai kartu, tai gal toks irgi yra ryšys ir jaučiame vienas kitą į aikštelę. Didelę dalį duoda ir treneris, kad darom nemažai dernių ant Lauryno, jis jam gerai gaunas, tai mes tų dernių ir nemažinam, gal nedidam tą kiekį dernių, kiek ant jo darom, nes jis ir mum daug padeda ir gaunasi, kad ir aš jam sukuriu situaciją, bet to pačiu ir man pačiam gaunasi lengviau, nes kai kada jį važiuoju netgi labiau prižiūri ir tada galiu aš pats kažką pasidaryti. Galima sakyti, kiekviename jokia yra dalis tiesos ir rimtumo, tai aš rimtai sakiau, prasidėjo sezonas, vasarą dar sakiau, tai aukštaūgiai, norit gerai sužaisti. Ten, sakysim, ir tie metikai, norit gerai sužaisti. Žinot, su ko reikia gerus santykius palaikyti? Nu, su treneriu, sakau. Nu, su treneriu, sakau, natūralu. Treneris vis laik bus diktatorius, čia jums priekabiaus, priekaištaus, rėks ant jūsų, sakau.
Jūs turite bendrauti su jų žaidėjais. Jūs turite susidraugauti su jais, sėdėkit šalia, stenkitės būti prieš treniruotę šalia susiglausti. Ir sakyti, duok man kamuolį, duok dažniau kamuolį, pažiūrėk mane. Nu, čia juokas, bet iš tikrųjų tai yra tiesa. Aš gal sakyčiau pats esu iš savęs, kad mėgstu bendrauti, manau, rūbinė nesu tas tyliausias pats žmogus, tai manau, bandau su visus pakalbinti, kai kurie yra tylesni, ramesni žmonės, tai manau, kaip tik bandau, kad gal pats prie jų prieiti, nes jie gal prie manęs bando prieiti, kad jiem aikštelė būtų geriau, aš bandau prie jų prieiti, kad aš juos geriau suprasčiau, tai manau, kad toks abipusis. Naudingiausias BetSafe LKL krepšininkas džiaugiasi, kad šiemet gerokai papilnėjo Šiaulių arenos tribūnos bei atskleidė, su kuo smagiausia grumtis baudos aikštelėje. Vien išbėgus tą aikštę pamačius, tas visas pilnas tribūnas tikrai sukylo didelės emocijos ir norisi tik sirgaliam padovanoti pergalę. Martynas Echodas, kiek žinau, geras tavo draugas. Dvikovas, na, su juo yra toks ypatingas jausmas, įdomiau vienas prieš kitą pasigrumti. Na, visą laiką su draugais įdomiau žaisti, po to vis tiek po varžybų gali kažką patraukti per dantį ar dėl kažkojo epizodo, tai tikrai smagu žaisti prieš jį. Visą sezoną gražiausią epizodai LKL Instagrame.